su mašinom tik pavažinė. Tikrai nesite. Matėjai, ne? Nu, tai paėmėjai parodėjai, tai kaip nepavažinė. Šitai šonai, aš kad tu meskai. Mano parim. Lietuviškas filmas skambina į tarnybą, komediją, vėlyvą filmą. Su Valančiūnu, ne, man atrodo, buvo Valančiūnu. Zero, ne? Ne, nu tai pavadinims skambini, policija sako... Alio? Nežinau, nu. Gaudas iškvietimą. Tai iš kur aš galiu žinoti? Aš filmų nežiūrėjau. Nu, aš irgi bet. O, senas filmas apie laivą. Titanikas. Ai. Aš kino kritikas, žinau. Džedai, šviesos kardai. Žiedų valdovai. Aš kitai nebūtų. Star Warsai. Pagaliau. Oji. Apie tokį meškiuką filmas. Teddy Bear. Ne, nu, baltai juoda. Mikė Pūkuotukas? Ne, nu, jis ten kovėsi viską. Iš pradžių toks toras buvo. Kung Fu Panda? Skaičiuojas? Skaičiuojas. Legenda, Al Pacino, Mafija. Tas... Krikštatėlis. Apie berniuką su akiniais, burtų lazdelę. Harry Potteris. Ką čia, labai gerai aiškinimas. Čia kažkaip silpni filmai parinkti. O Jėzum. Žalias. Monstras, gerbiai princesė. Iš bokšto. Masilas, drakonas. A, Šrekas. Naujas filmas, nominuotas daug Oskarų, apie vyrą išsidažiusi tokį. Kaip klounas. Džokeris. Lietuviškas filmas yra senas, yra nauja versija apie Lietuvos banditų karalių. Nu, čia tai... Nežinai? Ne. Skaip, aiškis, kitaip nesivaizduojam. Nežinos, iš lietuviško filmo nežinau. Tadas Blinda. O, filmas apie šunis. Daug šunų buvo. Yra filmukas, yra filmas sukurtas. Ką tai su šunis? Apie taškuotus. Šimtas vieną dalmantiną. Kovų menų vaikas. Karate. Vaikas. O, ieškotojas. Lobby, man atrodo, iškojo. Tas, žinau, užstrigo. Haris Masfordas vaidina pagrindinį vaidmenį. Tinka, dabar užstrigo pavadinimus. Kaip jis yra su botagu? Bandyks, spėliau. Man užstrigo, žinau pavadinimą. Indiana Jones. Ne. Tai kas? Tai būtų šiaip pirmas, žinai, ir... Homsas, man atrodo, buvo. Sherlockas Homsas. Tai jis nėra ieškotas, jis tas... Detektyvas. Obės, blogai. Supergalės. Wi-Fi sienom. Kvinsė. Žmogus voras. Bet būk draugas, aš tau gerai aiškinu. Gerai paaiškinu. Tai man reikia dar žinoti, apie ką aiškinti. Tu kurių nematęs, pasižiūrėk, čia visi neblogi kultūrė. Nu, davai, važiuojam. Man iš viršos nepatinka, žinai, iš viršos. O, apie tokį, nežinau, kaip paaiškinti. O tai kaip man atspėti? Turėjo tokį draugelį pagrindinis gerojas, su tokią mašiną važinėdavo. Šikšnosparnis. Batmanas. Kaip Batmanas, nežinai, paaiškinti? Keturi draugai išvažiavo švest bent vakarį į Las Vegas. Baigė, negerai. Pagirės Las Vegas. Da. Apie berniuką visą laiką per kalėdas rodo keturi filmai. Vienas namuose. Aš tikėjau sunkesnių filmų. Stabdo kulkas taip.
filme. Matrica. Pirmas jūsų budrumų patikrinti, šitą neskaičiuojam, I'll be back. Terminator. Terminator. Jūs neskaičiuojat, tiesiog... Bet aš kiuką pusę užrašykiau. Gerai, žodžiu, filmas, daug labai dalių, yra rašytojas labai žymus. Harris Potteris? Ne, taip vadina Audi fanus. Šitų... Daug dalių. Daug dalių. Ten jie, žodžiu, siužetas keliauja ieškot kažkokio aksesuarų, kurį dedam ant rankų. Žydų valdovas. Singai. Lietuviškas... Tai tu aiškini. Audi fanai. Tai žiedai, trys žiedai, nu, Audi. Nežinau, kad čia pas jūs gal Vilniuje vadinam. Dar Audi vairuoja. Nu, manęs nieks nevadinam žiedų valdovų. Bet čia man patinka šitas filmas. Čia buvo, nu, taip kažkaip. Gerai, lietuviškai. Važiuojam toliau. Lietuviškas filmas, bet buvo, jūs tikrai žino. Buvo serialai, keitėsi pavadinimai serialų. Pasmerkti. Žodžiu, ant ko dabar sėdit? Kėdės. O kiek jų yra? 12. Ir kaip pavadinimas? 12 kėdžių. Žodžiu, yra filmas animacinis, daug personažų, kur yra, su kuo žaidžia vaikai. Kompiuterį? Ne, bet toks fizinis būna dalykas. Nu, ką turi? Tu vaikų turi. Su kuo žaidžia vaikai? Tai man, tu su kompiuteriu žaidžia. O su kuo tu žaisdavai jaunystėj? Žaislais. Nu, ir... Žaislais to istoriją. Gerai. Lygiasis čia buvo, ne? Jo, šitas lygiasis. Žodžiu, filmas apie tai, kaip tu užmiegi ir sapne gali keliauti kažkur. Inception. Teisingai šitai? Nematęs. Nematęs? Ne. Gerai, žiūrėjau. Žodžiu, yra tokia moteris, jinai vaikšto, nu, varo... Pagėža? Kaip? Pagėža? Ne, lekia tokias apleistas vietas, ieško turtų kažkokių, tai jis tokia vaidino labai... Angelina Jolie vaidina. Vaidina, o ką vaidina? Tom Raideris, ne? Jo. O koks personažo vardas? Kapu plėšykė. Kapu, Lara Croft. Kol kas aš čia varau vienas vardas. Yra, kaip jų minėtas tavo filmas, tik panašus yra vyras. Kur... Indiana Jones. Šitą jau sakėt. Nu, bet aš neatspėjau. Tu ten paaiškinai Indiana Jonesą, bet ten buvo Sherlockas Holmesas. Tu, sveikinu, Gertin. Buvo malonu.